Labas, dar vienas video, dar vienas top 5 įžvalgų video ir šiandien mes tęsiam. Yra antroji dalis iš konferencijos 10X Growth Conference, kurią rengia Grant Cardone. Prieš tai, jeigu nežiūrėjo to video, būtinai pasižiūrėkit. Tenais aš kalbėjau apie top 5 įžvalgas iš Granto Cardone pranešimo. Dabar kalbėsim apie legendinį pranešimą, apie legendos pranešimą, apie vieno geriausių, nu tikrai į top 10 visų laikų tikrai įeina šitas krepšininkas, vienas iš geriausių, Magic Johnson. Magic Johnson, jeigu jūs žinotumėt, kad jisai yra superinis verslininkas, jūs visiškai kitaip į jį žiūrėtumėt, nes aš būtent pranešimo metu, kai aš pastebėjau, kad jisai kaip įdomiai jisai kalba, koks jo yra mąstymas, kokius dalykus jisai šneka, ir kai aš sužinojau, kiek jisai turi šaibų po galais, Magic Johnson turtas siekia daugiau negu 700 milijonų JAV dolerių. Daug. Klausykite, jisai yra padaręs neįtikėtiną kiekį verslų įvairiausių. Investavimas, Starbucks'as, jisai atidaręs kažkokį tai kosminį skaičių Starbucks'ų. Šis žmogus yra neįtikėtino talento krepšininkas ir, kaip pasirodo, neįtikėtinas verslininkas. Dabar su jumis kalbėsim apie top 5 įžvalgas, kurias gavau pasižiūrėjęs Magic Johnson pranešimą 10X Growth Conference metu. Įžvalga numeris vienas. Jisai turėjo dalį Los Angeles Lakers komandos. Ir kada Los Angeles Lakers komandos akcijos ir jo kaina buvo bene pike, jisai dalį pardavė. Wait for it. Ir kada Los Angeles Dodgers beisbolo komanda buvo bene pigiausioj savo stadijoj, jisai ją nupirko. Suprantat, žmogus, kaip ir sakoma, vadovaujasi tam tikrom auksiniam taisyklėm investavime. Pardavinė, kada yra brangu, pirk, kada yra pigu. Ir jam puikiai tas pasisekė. Antra įžvalga. Magic Johnson sako, klausyk, kada tu turėsi savo sąskaitoj arba savo darbų sąskaitoj, tokį pavadinimą, pavyzdžiui, kaip Disney, tau tiek daug durų atsidarys, apie kurias tu tiesiog nenutokiai. Ir mes dar kartą, bičiuliai, su jumis prieinam prie vienos išvados, kad kontaktai yra itin svarbu. Ok, pasikartosiu, turbūt jau 10 kartą išėlės mūsų Lietuvoje, pusėserio ir pusbrolio šalyje, kontaktai yra viskas, absoliučiai. Tai, kam tu dabar gali paskambinti, parašyti, su kuo gali pasikalbėti, va dabar didžiulis privalumas. Kontaktai yra itin svarbus. Mokėti užmegzti ryšį, palaikyti ryšį, padaryti vieną kitą paslaugą ir po to, kai tau prireiks paprašyti paslaugos, tai yra menas. Ir apie tai kalba Magic Johnson. Trečia įžvalga, tokia labiau motyvacinė, bet jeigu jūs ją perkasit, ypatingai jūs jaunuoliai, kuriems dabar, pavyzdžiui, iki 20 metų, jeigu jūs žiūrit, jums būtina šią įžvalgą išgirst. Magic Johnson sako, cituoju, aš buvau vargšas, bet mano svajonės nebuvo vargingos. Jeigu jūs dabar esat visiško šiknaskiliai, nėra pinigų, tėvai neturi pinigų, galbūt neturi tėvų, neturit būsto, vos sudurėt galą su galu, nes mokotės arba jau studijuojat, bendrabutį gyvenat, neturit pinigų maistui, sportui, linksmybėms, pramogoms, bet ką, svarbiausia, turėkite tikras, geras, šviesias svajonės. Nes tik tai svajonės jūs visada ves į priekį. Kai žmogus svajoja apie tam tikrą butą, kai žmogus svajoja apie tam tikrą kelionę, kai žmogus svajoja apie tam tikrą automobilį, apie tam tikrą pinigų sumą, apie tam tikrą rezultatą, projektą, šeimą, antrą pusę, vaikus, kad ir kas tai bebūtų, jisai bent jau žino, kur eit, ko jisai tiksliai nori. Nes jeigu jūs galvojate, noriu daug pinigų, kiek tas yra daug pinigų? Kažkam daug pinigų yra 10 tūkstančių eurų per mėnesį. Kažkam 10 tūkstančių eurų per mėnesį yra egzistavimo klausimas, nes jisai daug išleidžia, jisai yra įpratęs daug išleis, nes jo pajamos yra 100 tūkstančių eurų per mėnesį. Visada turėkite nevargingas svajonės ir kad ir ką kiti sakytų, apie ką tu čia svajoji, svajotojau, tu didysis, koks Porsche, atsipeikik, tu esi šiknaskilės kilės, apie ką tu kalbi, koks užsienis, koks verslininkas, fuck you. Mintyse arba tiesiogiai sakykit, eikit jūs hebra, nahui. Aš svajoju ir aš pasieksiu savo svajonę arba bent jau pabandysiu. Jūs visi kiti
galite eiti savojo keliu. Nelįskit prie manęs. Ketvirta išvalga iš Irving Magic Johnson. Diversifikuokitės. Apie diversifikaciją nuolatos kalba visi sėkmingiausi pasaulyje žmonės. Yra dvi skirtingos mokyklos. Andrew Carnegie, vienas sėkmingiausių pasaulyje, visų laikų turbūt verslininkų, jeigu jisai dar būtų gyvas, jo turtas siektų ten šimtus milijardų jav dolerių. Andrew Carnegie gyveno prieš daugiau negu 100 metų. Jisai visada sakė vieną dalyką. Reikia visada dėti pastangas į vieną sferą. Jūs neturit plano B, jūs savo neleidžiat suklysti. Kitaip tariant, jūs visus kiaušinius dedat į vieną krepšį, viską statot ant to ir viskas. Yra kita mokykla, kai žmonės sako, ne, taip negalima daryti. Reikia diversifikuoti. O ką, jeigu šitas verslas nepavyks, o jeigu šita investicija nepavyks, o jeigu šitas darbdavys tave apgaus, arba šitas klientas apgaus, arba šitas tiekėjas, diversifikuoti reikia. Aš esu už diversifikavimą. Pateiksiu jums savo pavyzdį, nes jeigu aš kalbu, tai reiškia, ir su tuo sutinku, tai reiškia, aš turiu savo pavyzdžių rodyti jums, a ne? Žiūrėkit, mano pajama. Numeris vienas – online produktai. Numeris du – affiliate marketing. Iš įvairiausių produktų, paslaugų, sferų. Numeris trys – reklama. YouTube'as, Instagram'as, Facebook'as. Numeris keturi – pajamos tiesiog iš YouTube'o. Už reklamą, kurios aš nedarinu, AdSense rodo reklamą. Numeris 5. Iš mano knygos. Mano knyga parsiduoda fizinės kopijos, gaunu pinigus. Mano knygos audio versija parsiduoda, gaunu pinigus. Numeris 6. Visi promo dealai su, pavyzdžiui, audioteka. Čia bent jau 6 iš mano pajamų šaltinių. Kiek pajamų šaltinių turit jūs? Jeigu tu turi vieną, pagalvok apie tai, kas nutiks, jeigu tas vienas tau pasakys, žinai ką, kruočia krizė, aš tau arba sumažinu, arba sakau iš vis, bye bye. Ką tada darysit? Negerai. Minimum 2, 3, 4, 5, kuo daugiau šaltinių. Kuo daugiau pinigų šaltinių, įplaukų šaltinių kiekvieną mėnesį turi būti pas jūs. Ir tai aš jums sakau, kuris pats turi daugiau negu 5 pajamų šaltinius kiekvieną mėnesį, labai skirtingose sferose. Ir aš tikiu, kad kiekvienas iš jūsų gali turėti 2, 3, 4, 5 pinigų šaltinius. Būtinai diversifikuokite savo žinias ir savo pajamas. Būtinai. Paskutinė, penktoji įžvalga. Magic Johnson sako vieną dalyką. Kai tu pasieksi sėkmę, tu privalai perduoti žinias. 100% sakau. Bičiuliai, ne vieną kartą jums esu pasakojęs tą istoriją, kai, sakykim, žmonės sako, jūs čia tik tai kalbat, pasakot, kaip jūs pasiekė sėkmę ir viskas, jokios jūs naudos ir vertės nesukuriat. Durneli, prieš tūkstančius metų, kada žmonės susirinkdavo prie laužo ir patyrė medžiotojai, prieš kitus nepatyrusius medžiotojus, pasakojo, kaip jie sumedžiojo tam tikrą žvėrį. Kaip jie sėlino, kaip jie laukė, kada atsikėlė ryte, kur surado, kaip užuodė. Kaip pamatė pėdsakus, kaip pogalis paėmė šūdų krūbą, pačiupinėjo ir suprato, ar šiltas šūdas ar ne. Kas tai yra? Tai yra praktika. Žmonės dalinasi savo praktiniais patarimais ir savo patirtimi. Tie visi kiti klausantis prie to laužo, jie buvo nepatyrę arba mažiau patyrę. Ir jie klausėsi, ką tas bičas darė, arba ta grupė medžiotojų, nes jiems tą patį reikės daryti. Dabar yra absoliučiai tas pats. Žmonės, kurie yra pasiekę tam tikrų rezultatų, moko kitus, kaip pasiekti tuos pačius rezultatus. Jeigu aš sakau, kad mano pajamų šaltiniai yra daugiau negu 5, netgi 6 jūs išvardinau, tai dar ne visi, tai reiškia, aš žinau, apie ką kalbu. Ir kai aš sakau, kad jums irgi reikėtų antrą šaltinį, trečią šaltinį pinigų gauti kiekvieną mėnesį, kad pinigai ateitų ne iš vieno šaltinio, o iš kelių, tai reiškia, aš žinau, ką aš sakau. Kai žmogus sako, kad štai kaip aš padariau ir tu gali tą padaryti, o kiti sako, ne, come on. Kai žmogus sako, pavyzdžiui, Grant Cardone, ne, kuris organizavo šią konferenciją, 10X Growth Conference, jo turtas siekia 300 milijonų jav dolerių. Kai aš jums rekomenduoju paskaityti arba paklausyti šią knygą, arba štai šią knygą, tai aš sakau, kad tai yra vertinga. Ta ir darykit, jeigu jūs norite finansinės sėkmės. Hebra, šitom dviem knygom yra nuolaida. Jeigu jūs dabar užeisite į audioteką ir vesite nuolaidos kodą ZIZAS, jūs gausite tiek šiai knygą, kuri ką tik pasirodė, tiek šiai knygai, gausite 30% nuolaidą. O jeigu užeisit į zils.lt ir šiek tiek į apačią pavažiuosit, tenai surasit nuorodą, kur įsigysit
fizinės šitas knygas lietuvių kalba. Dabar irgi yra superinės kainos. Padovanokit savo, padovanokit savo draugams, nes tai yra knygos žmonių, kurie yra pasiekę kažką, o ne tiesiog sėdi ir peza prie kompo. Bičiuliai, žiniomis būtina dalintis. Jeigu jums patiko šitas video, būtinai nusiųskite jį savo draugams. Jeigu jums patiko šitas top 5 įžvalgos, bent jau vieną iš jų, jeigu jūs paimsite ir integruosite savo gyvenimą, jisai jau turėtų pasikeisti į gerą. Dalinkitės gerom žiniom, geros jums likusios dienos ir visi absoliučiai super pasiūlymai yra zizas.lt. Iki.